Iš gyvenimo. Toks anekdotas. Atsintė Violetą, mūsų kanalo žiūrovė. Nors moteris atsintė, keista, kad moteris atsintė, bet iš tikrųjų matyti ir moteris turi gerą humoro jausmą. O aš iš praktikos kaip komikas galiu pasakyti, kad moteris turi truputėlį net geresnį humoro jausmą, kai kuriais atvejais, negu vyrai. Pas kunigą. Moteriškai ateina iš pažinties, kunigas toj būdeliai, žinot, ir čia jinai sako, žiūrėkit, kunigėlė, aš nežinau, kaip dabar man pasakyti, nu, suprantate, sakyk, dukra mano, sakyk, čia iš pažinties liks viskas tarp mūsų. Kunigėlė, aš su prašymu tokiu. Kunigas sako, taip, klausau. Aš, kunigėlė, norėčiau, reiškia, paprašyti jūsų, kad jūs man leistumėt išsiskirti su vyru. Mesgi turėjom bažnytinę santuoką, tai dabar kaip ir reikia tos bažnyčios leidimo, kad nuleistumėt išsiskirti. Kunigas sako, tai palauk, dukra, tai kodėl dabar tu nori išsiskirti, kas atsitiko? Nu, suprantat, nu, jisai gyvulys, nu, baisu, geria ištisai, reiškia, tiesiog baisu, nu, pijaukas visiškai, pinigų mažai parneša, labai, labai mažai pinigų, na, parneša, neprisigirta, dar duoda į snukį mano, veidą atsiprašau, nu, man duoda, muša mane, muša. Tai palauk, palauk, dukra mano, palauk. O tai dabar, sakyk, tu dukra, tu žinojai anksčiau, kad jis, nu, kaip ir visi vyrai, truputėlį išgeria, kaip sakyt, alga jo irgi buvo, kaip ir žinoma. Nu jo, aš žinojau. O tai kodėl tikėjai? Tai durna buvau, kad tikėjau, durna. Nu, dukra mano, tai tu pažiūrėjai, kaip dabar gaunasi. Tu dabar jam šitaip nori padaryti kiaulystį, išsiskirti su juo, o jisgi tave tokią durnę į žmoną sėmėjai.